akmenineugnis.lt. Turkiškų pirčių ir židinių įrengimas. Labas rytas, mano pirties mylėtojai. Tikiuosi, esate sveiki, nuolat pirtinate savo šeimos pirtelėse, taip saugodami save ir savo artimus. Šiandien tęsime mūsų viešnagę Kazio Morkūno valdose, kuriuose išsaugota 90-metė pirtelė senolė. O ir pirtinsime senoviškai taip, kaip tai darė mūsų proseneliai, seneliai ir tėveliai. Jaunystėje. Ar tu matai, kad nors, kad tai pelina dėtų ant akmenų? Nu, pirmą kartą aš tokį dalyką matau. Dar į pirtį pasikviesime žaliaskarę Eglę. Nes, kaip sako profesionali pirtininkė Birutė Masiliauskienė, jeigu nėra eglutės, tai kaip ir šventės nėra. Na ir kaipgi tos eglutės nepakviesti į pirtį? Jūs jau pažįstami su mūsų draugu Kaziu Morkūnu. Praėjusioje laidoje žavėjomės jo pintiniu muziejumi, apžiūrėjome įvairius buities rakandus, o svarbiausia iškūrenome 90-metę dūminę pirtį. Be plepėdami gerai sušilome ir dabar metas išmokti kažką naujo. Naujo suprantame mums, bet ne tiems, kas prisimena, kaip pirtinosi mūsų proseneliai, seneliai ir tėveliai jaunystėje. Aš tai pamenu. Dabar kartais kažkam būna per karšą, tai va, į kubiliuką įpilsim šalto vandens. Kam reikia pasisemsi, apsipils. Ta kubiliuką galim mes uždėti, kad būtų va čia ant to pasimt. Ir dabar ką, padarom kvapus. Jeigu vantas kvapą jaučia turbūt, ne? Aha, jaučia, jaučiasi. Jau jaučiasi. Dabar padaryt kvapą, tai uždėsim pelyną truputėlį. Va. Jau turbūt ateina kvapas, ne? Ateina. Jau. Ir geriausia tada atsigultumėt ir kokie kelias minutės pagulėt. Ar tu matai, kad nors, kad tai pelyną dėtų ant akmenų? Nu, pirmą kartą aš tokį dalyką matau. Aš irgi. Ir kvapas yra tikrai. Jo, ir vantų paruošimas yra vis dėlto, tai yra, nėra merkimas į karštą vandenį, kas dažniausiai būna kaip ir klaidinga. O tik nušutinimas. Yra nušutinimas. Ir tai vat, kas padaryta, viskas labai kaip ir atitinka mūsų numatytomis taisyklėmis. Akmenys nėra tiek įkaitę, kad pradėtų senti, o kvapai karščiu užtenka. Labai. Ir jis dabar va, jisai pastovė. Ir pastovė dirba. Dabar, jo. Kad kvapas būtų, dar uždėsim vietos. Jeigu Edmundai paduotumėt, vietos truputėlį, porą kokių gabaliukų. Nu, va. Mietą jaučia turbūt, jaučiam, ne? Jaučiam. Tai va. Kazimiera, visą šitą dalyką, ką jūs rodot, jūs pats išmokat, ar jūs išmokat iš savo ten tėvų, senelių? Daug išmokom iš mano senelio, čia kuris gyvena prie Niuronių, Pavarių kaime. Tai vat panaši pirtis buvo irgi, va 5 hektarai žemės, vaikai 4, tai vat toj pirty va tokius džiaugsmus, malonumus mažus, kaip sakyt, kad žmogui patirti. Tai va viskas, kas po ranka. Pelinas auga, mieta auga. Mes pasikvepinam, atsigulam ir tada kokį 10-15 minučių relaksuojam, pagulė, aišku, prakaituoja, dar užpilė vandenėlio karščia tokiam. Ir tada, kaip sakyt, įsivalo galva prieš visą. Na ir tada jau pradedi procesą, aišku, visą prausimą. Akvepia pelinas, o pelina tau duosi. Aš dabar mėtom kaifuojam. Man pelyną duokit. Va, laikyk. Pelynas jau duoda kvapą gerą. Arbatas, Kazimierai, tiek daug gerą pelyną? Teka, bet kai karšta labai. Šitoj pirtyje nėra elektros. Ir jeigu mano operatoriai man neblizgintų akis su LED prožektorium, tai čia yra fantastiškas apšvietimas ir žvakė. Po kelių minučių tiesiog čia viską matai, viskas puikiausiai matosi, jau tie paskui pradeda gabaritus, jau labai atsargus pasidarai, niekados nieko nenuversi, neužgausi. Be abejo, matosi skirtumas tarp šių laikinių technologijų ir to praeito, užpraeito amžiaus. Tai kas buvo daug paprasčiau, bet viskas daug jaukiau, šilčiau, paprasčiau, bet visi tie pojūčiai, kvapai, šiluma liko tas pats. Ir pabūs, va tokioj pirtyje, tokia nuostabioj pirtyje supranti, tavo gyvenimas nusisekė, tu jau pamatei. Kazimierai, pavyzdžiui, kai jaunysiai vyrai susėdavo į pirtį, apie ką kalbėdavo vyrai, pavyzdžiui, pirtyje, ar tai anekdotai būdavo, ar tiesiog šiaip tylėdavo netgi paprasčiausiai? O ne, tylumą niekad nebūdavo. Aha. Visuomet būdavo šnekas kažkokias, aišku, labai karščiai mėgdavo, daleiskim irgi, smetoniški dėdukai. Tokie tai būdavo, kaip aš dabar šią 10 dienų, aišku, man tada atrodo, kad labai seni. Tai jie karščiai tokį duodavo, kad, kaip sako, ausis linksta. Nu ir tada, aišku, vantas, aišku,
prausimasis ir gera nuotaika, kas be ko. O kiek tokių užėjimai tokie būdavo? Taip, paprastai trys užėjimai, nu kaip sakyt, pirmą iššildavo, dabar mes tą patį darom. Keisam, na aišku, tai yra galimybė parelaksuot, papagulėt, na, o patos su vanta, nu, trečias jau tada, kaip užėjimas vadinamas, tada jau grinai švaros, tada vadinama ragožė, liukas, ten galvos praplovimas. Ir taip toliau. Na kągi, pasivanojom, dabar eisim, nusiprausim tą prakaitą, išgersim arbatėlės ir tada galbūt nusitepsim ar moliu, ar druska, kas mums patiks. Va, man. Gal tau galvos? A. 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 O. Jeigu tik norit, gali truputį molių brūkštelt veidą, ar kūną, ar pasimėt. Paskal nusiplaut, baltas molės jisai va. Labiau mėlynas. Nu, mėlynas. Čia tas iš atodangos mėlynas. Nu, čia tokia, jo. Nu, va, truputį dar veidą. Nu, čia kaip pylingai, žinau, žiūrėk, mėlė. Jo. O, tau, kad atokai tau. O ką molės duoda? Nu, jisai tiesiog, jisai ir išvalo. Bet čia tas aktyvus molis, čia nerūdas molis jisai. Ne. Šlimas. Koks tai yra aktyvus? Neaktyvus molis. Neaktyvus. Bet jisai, nu, visas, at, pamatysit, odytė minkšta, reiškia švalo. Biškai yra visiek grūdeliai. Mineralai. Mineralai, taip, visai. Jeigu kažkas dar kaime turite, ar tiesiog pas save sodyboje turite va štai tokią pirtelę, dūminę pirtelę, pasikvieskit mus, mes galime nufilmuoti, arba pasikvieskit mus tam, mes atvažiuosim, padėsim atremontuoti, atrestauruoti, prikelsime iš numirusių, jeigu jau dar ne, jau nebeveikia. Nes čia tikrai, nu, yra kažkas tai džiaugsmingo, gražaus ir mielo širdžiai. Išsaugokit ateities kartom tokius, čia yra perlai mūsų, tie, kurie istoriškai turi būti su mumis su šią dieną. Tai yra, dūminės pirtis yra jėga. Dūminė pirtis, geriausia pirtis pasaulyje. Tai yra mūsų protėvių turtas. Nu, mes turim, kaip sakot, išsaugoti. Nu, mums su Solium to ir dėti nereikia, nes tai puikiai žinom, suprantam. Ir ačiū, kad mus pakvietė. Dėkui, kad už savo pirtelį, už tą šiltą gerą. Ačiū, jūs nusiprosim. Nusiprosim. Tai lauksim, kol nušokinės molis pats. Na, o dabar pirtininkų darbščiųjų rankų būrelis. Labai naudingas patarimas. Labas rytas, pirties mylėtojai. Sveiki, pirčiuliai. Darbščiųjų rankų būrelis. Pirtinio, darbščiųjų rankų būrelis. Žiūrėk, Sauliau, yra trys daiktai. Taip. Samčio dalis. Taip. Šluotos kotas. Ir drilė. Na. Kas čia iš jų galėtų gautis? Atspėk. O pabandyk atspėti, ar kas tai yra? Neįmanoma, ko gero atspėti. Tu esi matęs pas mane tą atributą. Gerai, nekankinsim žiūrovų, išduosim paslaptį. Tai čia būsimas tinginio samtis. Tinginio samtis yra kas? Kai sėdi ant plauto, kad nereikėtų tau nulipti nuo plauto, norint tada akmenų užpilti vandenį, yra samtis su ilgu kotu. Pasimandeniu, jis savo taip, žinai, atsipūtęs, ant plauto sėdėdamas, per daug sanėžarimas, užpiliant akmenų, bet gal tam dera. Jo, vat ko šio laikinis žmogus nesugalvos, kad tik tai, kaip sakė, užpakalį nereikėtų pakelti. Ne, sako, patys geriausi racionalizatoriai yra vyrai. Tinginiai. Nes jie tinginiai didžiausi. Gerai, tai tinginio samčio gamyba. Mam reikalinga drėlė. Arba lietuviškai suktukas. Samtis, sriegis, pagalys. Ir veiksmas. Pagal laikrodžio rodiklės. Sukite samtį ir gausite. Kaip tau iš paprasčiausių dalykų, elementarių dalykų padarai samtį? Aš esu matęs iš vis pirtyje, žmogus buvo pasidaręs tokį, kaip čia pasakyti, tokį patraukį. Ir virš akmenų buvo padaryta dušo galvutė, iš kurios bėga vanduo tiesiai ant akmenų. Netgi samčiai apdereikėjo. Čia ta, nu čia irgi patulpinimas. Taip. Tai va, turim samtį, kotas, 1,50 m, kurie supraikti iš principo gali dabar kokias 2 metrus nuo savęs. Čia mano ūgis, praktiškai. Nepratiškai per tavo ūgis, beveik mano, bet tavo tikrai. Jo, tokią stumų gali savo drąsiai pilti ant vandeniuko.
Tai, ką Edmundas gamino savo dirbtuvėje ir pavadino tinginio samčiu, aš netrukus išbandysiu. Iki krosnės akmenų yra geri beveik 2,5 metro tikrai. Tai viskas žmogus daro, kad jie būtų lengviau, kad patogiau. Tai jeigu pirtyje tiesiog kilnotis kiekvieną kartą jums nepatogu, štai jums išeitis. Tinginio samtis užpatentuota. Edmundas užpatentavo tinginio samtį. Pasidarykite ir neturėsite vargo užpilant vandeniuko. Va taip va. Netrukus laidoje į pirtį pasikviesime žaliaskarę Eglę, nes kaip sako profesionali pirtininkė Birutė Masiliauskinė. Jeigu nėra eglutės, tai kaip ir šventės nėra. Na ir kaip tos eglutės nepakviesti į pirtį? Labas rytas, mėly Vantos lapo žiūrovai. Labas rytas. Kiekvienais metais lauktos, nelauktos, dažniausiai labai lauktos, ateina tos gražiausios metų šventės. Tai yra Kalėdos, naujieji metai. Na ir su kuo man pirmiausia asocijuojasi Kalėdos? Aišku, šeimo šventė, aišku, dovanos, visa kita, bet mes neįsivaizduotume turbūt Kalėdų be kalėdinės eglutės. Na, aišku, kartais tas eglutės keičia kėnė, ten kažkokie kiti medžiai, kai kas stato ir dirbtinės eglutės, bet vis dėlto ta tikroji lietuviška žaliaskarė yra tas mūsų švenčių atributas, be kurio mes turbūt tikrai nelabai galime įsivaizduoti, kad to šventės atėjo. Jeigu nėra eglutės, tai kaip ir šventės nėra. Na ir kaip tos eglutės nepakviesti į pirtį? Bet, na, aišku, pirtininkai dauguma bent jau teoriškai yra girdėję, kad galima daryti eglinės vantas. Praktiškai jie jų nelabai mėgsta. Kodėl? Todėl, kad tvarko, jos kvepia, jos skleidžia tą kalėdų dvasią, bet jos labai smarkiai byra. Na ir kaip ir visos spygliuočių vantas, jas reikia atitinkamai paruošti, jas reikia nuplikinti, jas reikia pašutinti, bet ar vienaip ar kitaip tie spygliukai, na, kas turėjote eglę pas save namuose, turbūt puikiai žinot, kad kelios dienos ir jos pradeda bylėti kaip pašėlusios. Štai viena iš priežasčių, kodėl vietoj paprastos eglės dažnai žmonės renkasi arba kėnį, arba dirbtinę eglę. Bet vis dėlto to eglės aromato niekas nepakeis. Tai va, ir ką daryti? Ką daryti, kaip apeiti tą blogybę, nes, na, kalėdinės pirties įsivaizduoti be eglės neįmanoma. Yra keletas įdomių dalykų, ką būtų galima dar papasakoti apie eglės. Iš tikrųjų, tai eglė turbūt buvo pats seniausias medis, kuris atsikraustė į mūsų kraštus. Na ir tokia truputėlį kontroversiška. Milda, tau eglė teigiamas medis ar neigiamas medis? Na, mano toks labai asmeniškas požiūris teigiamas, nes mano močiutė, jos tiesiog labai gražios visada būdavo. Mm. Tai aš prisimenu močiutę ir tada man eglės patinka. Bet šiaip gal dažnai eglė turi tokio baugumo. Mm-hmm. Nes jeigu jos didelis, tokios labai šakos, tai iš karto labai didelį pavėsį metą ir tamsos tokios daug. Tai gal truputėlį baugu, bet pavyzdžiui, tarkim, ta eglutė, kurią mes išauginom va iš tokios mūsų sode, jinai dabar didžiulė yra per 20 kelis metus, tai mes ją labai mylim. Mm-hmm. Tai kartais būna asmeniškas santykis į medį. Taip, ir iš tikrųjų eglė toks dviprasmiškas medis, nes vienas dalykas tai yra kalėdų medis, tai yra atgimimo saulės sugrįžimo medis, kitas dalykas tai yra laidotuvių medis. Ir dar daug kur dar yra gyvas paprotys, kad ten, kur yra pašarvotas žmogus, takas yra nuvarstomas eglišakėm. Na ir tarsi tai kelias kažkur ten, kur mes nelabai norėtume atsidurti. Labai įdomus dalykas, kurio galbūt daug kas nežino, iš tikrųjų eglė būdavo ne tik tai laidotuvių, bet ir vestuvių pagrindinis medis. Ir ta vestuvių papuošalą, stalo papuošalą soda, turbūt visi įsivaizduojate jo formą. Kiek žinau, anksčiau būdavo kabinama eglė viršūnė žemyn. Ir tik tai paskui iš tos formos buvo padarytas sodas šiaudinis. Tai yra atgimimo, tai yra amžinojo gyvenimo medis, kuris kartu ir su tuo, ir su tuo asocijuojasi. Tai žodžiu, ir vestuvės, ir laidotuvės, ir virsmas, saulėgrįža, ir vieni ir kiti dalykai buvo siejami su eglute, su egle. Iš tikrųjų, eglė į šitus kraštus atkeliavo turbūt kaip pats pirmas medis ir yra netgi tokia nuomonė, kad eglė buvo tas pats pirminis pasaulio medžio vaizdinys, pats tas pirminis šventasis medis, moteriškas šventasis medis. O ąžuolas šventų medžių patapo tik tai gerokai vėliau, nes kad galės ir atkeliavo į Lietuvą gerokai vėliau. Nes po ledynų augo eglės, ąžuolai atsikraustė dar tik tai praėjus pakankamai nemažai laiko.
Tai žodžiu, tas mūsų senas matriarchato laikų šventasis medis, kuris visą laiką žalias, kuris simbolizuoja atgimimą, amžiną gyvenimą ir visus kitus dalykus. Ir iš tikrųjų kartais sako, kad tai yra velnio medis, kartais kaip tik sako, kad velnės bijo. Negi jos šakos auga kryžmai, žodžiu, ir velnės gilinuose bijo slėptis. Nu, bet ten visokių pasakų yra ir viena, ir kita pusė, kaip ir su visais tokiais senais senoviniais dalykais. O tarkim, graikam jis irgi buvo šventas medis ir buvo tikima, kad jisai siejamas su mėnulio deive Artemide, mėnulio medžioklės deive, ir tai irgi moteriškas medis susijęs su gimdymu ir su visokiais kitokiais panašiais dalykais. Žodžiu, gimimas, gimdymas, atgimimas, amžinasis gyvenimas ir visi kiti reikalai. Na, o jeigu tai pasižiūrėjus į praktinę to reikalo pusę, tai iš tikrųjų eglė yra puikus antiseptikas, tai yra vitamino C šaltinis. Galima iš eglės šakelių virt arbatą. Na, spygliukai būtų geresni ne dabar, ne apie kalėdas, bet žiemos pabaigoje, pavasario pradžioje ir iš tikrųjų tai būtų galima netgi galbūt ir užsišaldyti ar kažkaip kitaip susidžiovinti netgi ir naudoti kaip vitamino C šaltinį. Na, bet kalėdos yra kalėdos, tas laikas, kai mes puošiam namus, kai mes puošiam pirtį. Na, jeigu mes pasikvietėm tą eglutę į pirtį, tai su ja kažką reikėtų padaryti. Na, pirmiausia, mes galim padaryti tą kelią. Jeigu mes kalbam, kad eglė yra virsmo, kad yra amžinojo gyvenimo atgimimo medis, tai sustokit ant tos eglės šakelės, patrepsėkit kojytėm, kad visos bėdos praeitų metų liktų anapus slenksčio, viskas, kas buvo negero. Galim tiesiog sudėti eglės šakeles į kažkokį indą, į dubenį, užpilti karštų vandenį, pamirkyti kojas, galbūt jis puikų aromatą, kvėpuosintą eglių kvapą. Na ir kartu kojos bus šiltos ir bus tokia akupunktūrytė švelni. Na, o dar vienas dalykas, ką mes galim padaryti, aišku, eglės vanta. Taip sakė, eglės vanta turi būti nuprikinta, bet, na, jeigu dabar pačiupinėtum tu ją, tai ji tokia vis dėlto. Jo. Eglės vanta. Digi. Jo, ir jeigu aš ją pabandysiu pamosuoti, tai paskui bus labai, na, mano pirtis, tai čia kadangi tokia truputį archaiška, tai gal ne taip blogai, bet šiaip tai paskui būna ilga kelionė ir ilgas procesas iškopti kanalizaciją. Jis pribyra, tai taip ne jokingai. Tai va, tai ką mes padarysim, mes tiesiog pabandysim ją suvinioti. Jeigu tu palaikytum. Na, paprasčiausiai kažkokio audinio gabalo, nu, šiuo atveju turiu paprasčiausios merlės. Estetikai truputėlį pakenks. Žiūrėk, kita vertus, tai kodėlgi ne, nes ta lūtė taip gražiai. Kurdinsim, jūs galite kokį nors blizgantį paimti audinį, jeigu norit. Tai kad labai gražu. Kalėdiškai būtų. Estetiškai viskas šiuo labai gerai. Na va, ir vanot, aišku, su tokia vanta bus, na, nelabai. Koitės pavanot, kuo puikiausiai mes galime ir su kadagiu, ar su kokio nors kėniu, ar dar kažko. Va, bet jeigu atsivežėm eglę, tokia gražiai pakuota, mes tiesiog galėtume su ją padaryti kompresiukų, ypač tik tų. Kur skauda, jeigu ten sąnarių skauda, nugarai skaudančiai labai gerai, ten klubam ar dar kažkam. Arba jeigu jaučiat, kad truputėlį kažkas negerai ant krūtinės, ar emociškai, ar fiziškai, ar dar kažkaip, ar tiesiog norisi to eglės aromato pakvėpuoti. Padezinfekuoti kvėpavimo takus. Ir kitko, yra vienas įdomus dalykas. Bioenergetikai sako, kad eglė skirtingai veikia žiemą ir skirtingai vasarą. Nuo lygiadienio iki lygiadienio, žodžiu, vyksta virsmas. Nuo pavasario lygiadienio iki rudens lygiadienio, tai yra vasaros metu, yra medis vampyras, tai yra minusinis. Na, viskas tvarko, jeigu tu turi kokių lygų ar kažko, tai tu gali ten eiti ir jinai tas lygas ištrauks iš tavęs, arba eglės vanta. O žiemą, nuo rudens lygiadienio iki pavasario, tuo šaltuoju metų laiku, jinai yra pliusinė, tai yra medis donoras. Ir už tai galbūt mes jaučiamės skirtingai. Žiemą ir vasarą eglynė, nes eglynė yra žiema. Malonu, gera, lengva, žodžiu, ten gražu ir visa kita. O vasara tai tarsi gudu, tarsi baisu, tarsi ten bėgti norisi visa kita. Tai va, tai gal kartais ir šitas dalykas yra, kas žino, mūsų protėviai galbūt buvo pakankamai jautrus ir tokiem dalykam. Aš neseniai girdėjau apie pušį, kad labai gerai pabūti pušynė, bet kad po kiek laiko jį tarsi pradeda jau traukti. Tai čia yra kokius ašaukų tarp eglės ir pušies. Na ir tas yra amžinai žalias medis, bet aš sakyčiau, kad na, galbūt eglė stipriau netgi veikia negu pušis. Na čia kiekvieno valia spręs pačiam, kaip jis jaučia, kaip jam atrodo, galbūt ar. Gal tai ir medžiai, kaip žmonės turi vienas vienokį charakterį, kitas kitokį. Vienas gal piktas be nuotaikos, kitas laimingas ir bendraujantis. Iš tikrųjų, prieikit prie medžio ir pabandykit pajausto, ką jis nori jums pasakyti. Kartais reikia pakalbinti, kaip tu laikaisi. Labas medį. O tu nori su manim čia bendrauti ar ne, ar gal man kitą kartą ateiti, ar apskritai tu ten nesišnekėsi su manim.
Tai va, tai žodžiu, galim įsivaizduoti ir šitai, bet šita idėja, jinai truputėlį galbūt ir turi kažkokio vienokio ar kitokio pagrindo. Na, kiekvienam pačiam spręsti. Iš tikrųjų, tas laikas kalėdinis, jis yra pasakų, mistikos, magijos ir viso kito. Tai kodėlgi truputėlį ir nepasvajojus ir nepabandžius paieškoti tos magiškos, na, tokias truputėlį gilesnės prasmės tame. Su moterim visgi labai atsargiai reikėtų elgtis, jeigu naudojate eglę. Nuplikintą, tai nuplikintą, peraudinį, tai peraudinį, bet tikrai atsargiai ir švelniai. Na, vyrus gal truputėlį galima ir stipriau spustelės. Na, šiaip tas dygliukų batymas, jeigu jūs darot kompresiukais, nėra labai blogas, bet vis dėlto. Na, o kvapas be abejo išlieka net ir per audeklą. Galima tiesiog uždėti paskui kažkur tai prie veido, kad būtų galima pakvėpuoti, painhaliuoti to kalėdinio ir kartu gydančio tokio nuotaiką keliančio ir... Na ir galų galerio visokius mikrobų žudančio kvapo. Svarbiausia, kad būtume sveiki turbūt. Na ir kaip jos patarimas? A, dabar visi į savo šeimos pirtis ir bandom savo kailiu nuostabęs karotos eglės vantą. Kitoje laidoje matysite, kaip pasigaminti baltojo šokolado kaukę rankoms išvargintoms dezinfekantų. Šiaip labai svarbu yra paragauti. Čia yra pirmas žingsnis, nes kitaip gali būti, kad netokį šokoladą pakišo, ar jis vertas tavo rankų. Labai skanu. Gerai, tai tada imam ir tepam. Tirptum. Dar vienas geras šalutinis poveikis tų dalykų yra tai, kad kartu ir pasimasažuoja rankos. Ir laidos eksperto Mindaugo Viskupaičio pasakojimas apie pirties spa karalių medų. Per daug jo nereikia užtepti. Reikia tiek, kiek organizmas jo įsavina. Nereikia jo tepti tiek, kad jį nuo jūsų bėgtų. Nes kartu skaitusi su įkaitusiu kūnu, jisai suvalgys jį ir po 5 minučių čia pasidėję, mes keliausim į šaltesnę patalpą, ten dar pasidėsime 5 minutės ir nusiplausime po dušu. Linkiu jums gražiai ir saugiai atšvęsti kalėdas, nesusirgti, bent kartą per savaitę šildytis savo šeimos pirtyje ir būti sveikiems. Mes pasimatysime jau po naujų 2021. Gražiai sutikite. Vante! Akmeninė ugnis.lt. Turkiškų pirčių ir židinių įrengimas.